Sveiki, kada mokotės groti akordus, kartais galite sutikti, kad vienur jie užrašyti vienai, kitur kitaip. Ką aš turiu mintį? Pavyzdžiui, akordas D. Vienur galite rasti, kad pažymėta, kad užgaunamos tik 4 stygos, neužgaunama 5 ir 6, kitur pažymėta tam pačiam D akorde, kad neužgaunama tik 6 stygos. Ir kaip čia yra, kuris variantas geresnis ir kuris teisingesnis? Tai prisimenam akordo šio sandarą. Šį akordą sudaro ne, 3 garsai, 3 natos, taip vadinamas trigarsis. Re, fa dies ir la. Mes re galime atrasti ant antros stygos, trečiam skirsnį ir fa dies ant pirmos. Todėl populiariausias variantas šio akordo yra toksai. Ir būtų teisinga, jeigu mes grom arpedžio ar bosą, kad pradėtume nuo ketvirtos stygos. Nes ketvirta styga yra nata re, re. Į raidę išvertus yra D, akordo pavadinimas ir gražiau skambės, nes parodys akordo pavadinimą. Bet mes taip pat šiuo atveju galime naudoti D akordą ir penktą stygą. Kodėl? Už tai, kad penkta laisva styga yra nata la. O prisimenate akordo sandarą? Re, fa dies, la. La garsas įeina į D akordo sandarą. Todėl aš galiu naudoti penktą stygą D akordą, nes priklauso šitam akordui. Už tai dažniau bosą, sakysim, aš pradėsiu nuo ketvirtos, o užgausiu paskui penktą. Aš jeigu man gražiau, galiu nuo penktos, skonio reikalas. Tik žinokite, kad vienur rašo, kad pabrėžti pačią žemiausią, storiausią toniką garsą ir jo akordas, kad prasidėtų arba baigtųsi, todėl žemiau jo blokuotas stygas ir rašo, kad geriau jų neužgauti. Kitu atveju ir pažymima visos akordinės natos ir kad neužgauti tik tas, kurios nepriklauso akordui. Ne? Tai užrašymas, kada mes D akordą, sakysim, parašyta, kad neužgauti penktos ir šeštos, tai pabrėžėm, kad pagrindinis garsas bosė žemiausias yra ketvirta styga, renata. O kada parašoma, kad D akordą neužgauti šeštos, tai pažymima, kad visos 5 stygos įeina į D akordą ir jas galima pilnai naudoti. Panašiai yra ir su C akordu. Kada turite C akordą, dažniausiai mes užgaunam bosą 5 stygą, kurią prispaudė trečiam skirsnį, turim natą do, tai yra garsas C išvertusi raidė. Grojant C akordą, geriau bosą pradėta ne nuo tonikos vadinimas, nuo to C, do, natos, kaip yra akordo pavadinimas. Bet šešta styga yra mi nata. Akordą C sudaro trigarsis do, mi ir sol. Ar ne? Tai do, mi, sol. Mi nata įeina į akordą. Todėl mes galime naudoti šeštą stygą. Todėl vienur parašome C akordą, kad šešta styga neužgaunama. Pabrėžiant, kad geriau pradėti nuo tonikos boso. Ir žinau, šito boso geriau neužgauti kito. Kitur pažymime, kad visos šitie garsai priklauso C akordui, mes jūs galime naudoti. Ir šiaip jau C akordai labai dažnai gražiai skamba, jeigu tas mi bosė, bet taip gražiai, tai mes mi pakeičiam į sol. Do, mi, sol. Ne? Sol garsas įeina. Grojama taip pat C akordas. Ir matote, kad visai gražiai. Šeštą stygą labai galiu efektyviai naudoti. Taigi, todėl manau, kad supratote, todėl grojant tą patį akordą vienu rašoma, kad vienos stygos neužgaunamo, kitur kad kitos. Tai daroma norint pabrėžti. Ar pabrėžti ir parodyti pagrindinę akordo garsą toniką, ar parodyti visus garsus, kurie sudaro tą akordą ir kad mes juos galime naudoti. Iškils klausimų, kurį jums geriau naudoti, tas, kurį jums gražiau skamba. Ne? Jeigu jums D akordas gražiau skamba 4 stygos, o ne 5, naudokite 4. Jeigu matote, tai 5, naudokite 5, klaidos tikrai nebus. Taip yra su tais akordais. O jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo turimas žinias, nuoroda apačioje.